Sveiki, su jumis ekstra žinios kuriančiosios visuomenės kanale. 2022 m. sausio 21 d. netoli pietinių Japonijos salų įvyko 6,3 balų stiprumo žemės drebėjimas. Drebėjimas buvo juntamas 4 Japonijos prefektūrose, yra nukentėjusiųjų. Per valandą po pagrindinio smūgio įvyko dar 6 pakartotiniai smūgiai, kurių stiprumas viršėjo 4 balus. Sausio 1-28 dienomis įvairiose planetos dalyse įvyko 19 stipresnių nei 6 balų stiprumo žemės drebėjimų. To nebuvo jau bent pastarusius 10 metų. Šioje laidoje žiūrėkite. Etnos ugnikalnis išmeta labai daug CO2, net 9000 tonų per dieną. Tai sudaro 10% dabartinio pasaulinio vulkaninio CO2 kiekio. Tai 3 kartus daugiau nei Havajuose esančias Kilauėjaus ugnikalnis, kuris išmeta 4 kartus daugiau magmos nei Etna. Tai tarptautinės geologų komandos iš Europos atlikto tyrimo rezultatai. Mokslininkai nustatė, kad Etnos magmos sudėtis liudija, jog po pietų Italiją esantys litosferos mantijos duomenai yra itin turtingi anglimi. Ši anglis įsiskirbė į magmą jai tirpstant. Pagrindinis tyrimo autoris daktaras Aleksandro Bragani pažymėjo, kad panašus anglies turtingi telkiniai gali būti paslėpti ir po kitais pasaulio ugnikalniais, kurie prisideda prie CO2 emisijos. Jis mano, kad vulkaninio CO2 išmetimas gali būti labai svarbus keičiant mūsų planetos klimatą tiek praeityje, tiek dabar. Daugiau informacijos apie neįprastą snygį Sirijoje ir audrą Pakistane. 2022 m. sausio 18-19 dienomis šiaurės ir šiaurės vakarų Sirijoje užklupo neįprastai šalti orai ir gausus snygis. Dėja, dėl tokių oro sąlygų žuvo žmonės. Labiausiai nukentėjo Idlibo ir Alepo provincijų palapinių stovyklose įsikūrę pabėgėliai. Dauguma palapinių net laikė atšiaurių oro sąlygų ir iškritusios sniego svorių. 10 000 žmonių atsidūrė ties gyvybės ir mirties riba. Dėl iškritusios sniego daugelis vietinių kelių buvo užtverti, todėl padėti nukentėjusiems žmonėms buvo dar sunkiau. Sausio 21 dieną Karačio miestą Pakistane užklupo stiprus vėjas, kurio greitis siekė 55 km per valandą. Dėl to griuvo sienos ir stogai. Deja, yra žuvusių, taip pat yra sužeistųjų. Vėjas išvertė medžius, elektros stulpus ir apgadino transporto priemonės. Pirmiausiai, stichinės nelaimės paveikia socialiai pažeidžiamiausių žmonių sluoksnius. Dėl pasaulinės klimato kaitos jų vis daugėja. Sirijos televizijos reporteris Mauniras Al-Hadžanas atsiuntė reportažą apie sunkią pabėgėlių padėtį palapinių stovykloje Sirijoje. Алга стовикло зов кайме гивянтуей. По снегу пугус 2022 м. сосю 23 дена. Токе ира побегелю падетис. Кас юмс нутику? 4 valandą ryto pradėjo snigti.
Čia esame aš ir mano močiutė. Teritorija buvo padalinta į dvi dalis ir mes kankinomės iki 6 ryto. Ko jums reikia? Mums reikia šildymo, maisto ir Dievo pagalbos. Ši stovykla yra viena iš spontaniškų gyvenviečių, kurie sudaro kelios stovyklos. Dauguma jų sudaro laivo tipo palapiniais, kurios nėra atsparios lietaus ir sniego audroms. Žmonės čia labai nukentėjo nuo sniego audros. Kaip jums šaltyje? Tai ne šaltis, o maras. Ar jums atvežė šildymo įrangą ar ne? Kokios būklės jie yra? Čia yra moteris, kuri miršta, ir mes norime ją išgelbėti. Ar čia nėra greitosios pagalbos? Ne, mums tikrai reikia greitosios pagalbos. Čia buvo daug automobilių, bet niekas jos neėmė. Ji guli ant žemės. Eik ir pažiūrėk. Išgelbėkite ją. Čia radome vieną sunkiai sergantį ligonį, kuriam reikia skubios medicininės pagalbos. Mes vos galėjome atvykti į šią stovyklą. Tegul Alachas suteikia jums sveikatos, Hadža, kaip jums sekasi per šį šaltį. Dieve, mes čia mirštame, mūsų palapinės užgriuvo ant mūsų ir mes užšalome šiame sniege. Ar tai jūsų palapinė? Taip, tai mūsų palapinė, jų išklota antklodėmis. Taip, bet jos labai susidėvėjusios. Kaip jau minėjau, visose stovyklose žala yra panaši, nes trūksta privažiuojamų kelių ir didelis šaltis, nėra šildymo priemonių. Žmonių pasirengimas šiai pūgai buvo nepakankamas dėl perkamosios galios stokos ir sudėtingų gyvenimo sąlygų visose Šiaurės Sirijos regionuose. Muniras Al-Hadžas iš Sirijos televizijos Idlibo vakarinis kaimas. Deja, vartotojiško formato visuomenėje niekas nėra pasirengęs staigioms tiekinėms nelaimėms. Bet koks delsimas sutelkti visą žmonės bendra priešui, pasaulinį klimato kaitą įveikti, lemia žmonių gyvybės. Pakistano kalnuotą regioną užklupusio sniego audros liudininkas papasakos apie 2022 m. sausio pradžioje įvykusią tragediją. Mano vardas Amiras, aš iš Pakistano. Neseniai teko susidurti su sniego audra Murės rajone, netoli Pakistano sostinės Islamabado. Praėjusią savaitę važiavome į kalvotą Murės vietovę, netoli Pakistano sostinės Islamabado. Kai pasiekėme greitkelį, pradėjo lyti, o po 5 ar 10 minučių pradėjo snigti. Mes pasukome į greitkelį, tada iš jo išvažiavome ir pradėjome kopti į kalną, kad pasiektume savo vietovę. Tuo tarpu snygis vis stiprėjo. Tuo metu pastebėjome, kad su savimi neturime jokios įrangos, kuri užtikrintų saugų įkaupimą. Turėjome kepurės, pirštinės, dar kažką. Bet trūko svarbiausių dalykų – specialių grandinių batams, kad galėtume lengvai vaikščioti sniegu. Keliuose įstrigo apie 1000 automobilių ir transporto priemonių su visomis šeimomis, kurios buvo atvykusios į šias vietas. Keliai buvo visiškai užblokuoti. Nebuvo galimybės judėti jokia kryptimi. Tą naktį žmonės miegojo savo automobilėse. Jie negalėjo nuvykti į artimiausią viešbutį ar kitą vietą arba pranešti vietiniams gyventojams, kad jiems reikia kokios nors pastogės stogo virš galvos, kur galėtų pernakvoti. Anksti rytą mus sukrėtė žmonių mirtys. Labai liūdna sakyti, kad per pūgą žuvo daugiau kaip 20 žmonių. Jie sėdėjo automobiliuose be degonės, jų langai buvo uždaryti, o šildytuvai jungti. Per pūgą juos užklupo sniegas ir jie mirė. Žinote, jei iš duslintuvo nutekėjo nedidelis dujų kiekis, išmetamosios dujos per šildytuvą patenka į saloną, todėl žmonės praranda sąmonę ir miršta. Žinote, snigo vis smarkiau ir smarkiau ir aš šiek tiek išsigandau. Bet bent jau turėjau šiltus drabužius. Mes turėjome pirštinės, kepurės ir kitus daiktus, kurie mus gelbėjo nuo sniegų, jie saugojo mus nuo šalčio. Kai kurie žmonės vilkėjo tik lengvus drabužius, švarkus, sėdėjo automobiliuose be kepurių, be pirštinių, be nieko, kas juos sušildytų.
Tai buvo pirmas kartas, kai Pakistaną užklupo sniego audra. Anksčiau čia būdavo tik pūgos. Ankstų rytą į įvykio vietą atvyko gelbėtojų komanda. Niekas nežinojo, kuriame automobilyje žmonės buvo gyvi, o kuriame mirė. Net jei, pavyzdžiui, automobilis stovėjo vienas šalia kito, viename automobilyje sėdintys žmonės nežinojo, ar kitame automobilyje sėdintys žmogus yra gyvas ar miręs. Nes visus užklupo pūga ir visi buvo beveik be sąmonės, labai sunkios būklės. Ši nelaimė palies visus, nėra šalių ar giminystės ryšių. Tai paveiks ne ką nors konkrečiai, o smogs kiekvienam. Kiekvieną šalį, kiekvieną šeimą gali ištikti nelaimė, kurios neįmanoma sustabdyti. Nes šiandien vykstanti klimato kaita yra labai didelė problema, arba geriau sakant, situacija pasaulyje. Mes galime sužinoti, kaip tai išgyventi. Sausio 26 dieną Gruzijoje taip pat gausiai snigo. Buvo užblokuota daugybė kelių, nutrūko elektros energijos tiekimas. Kalnų kaime Bachmaro sniego pusniai siekė iki 4 metrų aukščio ir užblokavo gyvenamųjų namų įėjimo duris ir langus. Anksčiau Turkija užklupo smarkus snygis, atnešė cikloną Hop. Stambulo oro uosto keleiviai iš viso pasaulio tapo stichijos įkaitais. Dauguma žmonių priversti mėgauti tiesiai ant grindų. Buvo didelių problemų dėl geriamo vandens ir maisto. Gausaus snygio ir audrų tema tęsia ekstražinių reporteriai ir įvykių liudininkai. Sveiki, su jumis ekstražinių reporteriai iš Turkijos. Sausio 24-25 dienomis Turkijoje iškrito daugiau sniego per pastaruosius 30 metų. Stambulas ir jo apylinkės tapo tikra nelaimė zona. Vietomis sniego danga siekė pusmetrį. Temperatūra nukrito iki minus 2 laipsnių. Tai yra 4-6 laipsniai žemiau normos. Tūkstančiai automobilių įstrigo spūstyse ant apledėjusių kelių. Žmonės turėjo kūrenti laužus, kad sušiltų. Autobusai su turistais įstrigo sniege. Gelbėtojai juos pasiekė tik po 12 valandų. Daugelį avarijų žuvo žmonės. Siekiant normalizuoti padėtį, sostinėje buvo uždraustas privačių automobilių ir viešojo transporto eismas. Gyventojams buvo patarta neišeiti iš namų. Stambulo oro uostą dėl blogų oro sąlygų sustabdė skrydžius. Žmonėms teko kelias dienas laukti savų skrydžių. Be to, dėl prasto matomumo buvo uždarytas laivų plaukimas Bosforo sąsiauriu. Sausio pabaigoje Rusijos pietuose gausiai snigo. Sudėtingiausia padėtis buvo Krasnodaro krašte, kur iškrito neprastai daug sniego. Eismą keliuose apsunkino gausaus sniego pusnys. Nuo sniego svorio virto medžiai, apgadindami stovinčius automobilius. Krasnodare užfiksuotas rekordinis meteorologinių stebėjimų istorijoje sniego dangos storis 41 cm. Kai kuriuose Tuapsės regionų kaimuose sniego pusnys buvo žmogaus ūgio. Sveiki, mano vardas Leila, aš gyvenu Stambule. Aš norėčiau su jumis pasidalinti savo patirtimi, kurią patyriau prieš 2 dienas per užklupusią audrą. Atvirai kalbant, kai galvojame, kad atsibudome įprastą snieguotą pirmadienio rytą, po 3 valandų oras virto katastrofa. Visi keliai iš karto buvo užblokuoti, buvo tokia stipri pūga, kad nepakako net sniego valytuvų. Visi keliai, vedantys į oro uostą, buvo užblokuoti, o visi skrydžiai į oro uostą sustabdyti. Visiems lėktuvo keleiviams teko kelias valandas laukti lėktuve, nes oro uostas nebuvo greitai išvalytas. Atvirai kalbant, žmonės, įskaitant ir mane, puolė į paniką, nes nežinojome, kiek tai užtruks. Jei taip paveikė mūsų gyvenimus net per kelias valandas, nežinojome, kas su mumis nutiks, jei tai truks 3 dienas. Taip pat stebėjome, kad nepaisant meteorologinių perspėjimų, nebuvo imtasi tinkamų atsargumo priemonių.
Daugiau žmonių galėjo elgtis atsargiau. Bent jau galėjo įvesti komendanto valandą. Nes, kaip matome iš naujienų, daugelis žmonių turėjo palikti automobilius prie kelių ir kelias valandas pėsčiomis eiti į savo namus per sniegą ir šaltį. Padaryta labai didelį materialinį žalą. Laimiai nėra aukų. Tačiau mes dar kartą įsitikinome, kaip stipriai klimato kaita veikia mūsų kasdieninį gyvenimą. Tikrai manau, kad turėtume būti jautresni šiam klausimui. Tai Krasnodaro kraštas. Sausio 24 diena. Čia sninga jau trečia diena. Galiu jums parodyti. Šias neįprastas pusnis. Jau nenormalias mūsų kraštuose. O prieš tai lijo lietus. Ir pakilo upių vandens lygis. Buvo ekstremali situacija. Pažiūrėkite šias sniego sangrūdas. Tiems, kurie sako, kad klimato pokyčių nėra. Tai nėra būdinga mūsų regionui. Vieną dieną lijo lietus, o kitą vertė sniegas. Ir vis dar sninga. Pažvelkite, kokios pusnys. Štai ta kelias. Nėra šviesos. Sėdime be šviesos. Beveik visuose namuose yra dujiniai katilai, kurie prijungti prie elektros. Nėra jokio ryšio. Nežinau, naktį jie viską išjungi. Mums gerai, turime viryklę, o žmonės tiesiog viską pakeitė į katilus. Štai. Koks aukštis. Sveiki. Mano vardas Viktoras. Aš esu projektų kuriančioji visuomenį dalyvis. Mes gyvename Sočio mieste, Lazarevskio rajone. Anądien audra sugriovė pylimą prie Volkonskojos geležinkelio stoties. Gyvename čia jau 10 metų ir nieko panašaus nesu matęs. O prieš tai, kai paklausiau, tokių didelių sugriovimų nebuvo. Prieš tai buvo labai smarkiaus ilgalaikės liūtis ir gausus sniegas. Ir kasmet krantų linija pastebimai mažėja. Sausio 26 dienos naktį žiemos audra Elpis ciklonas Viltis po Graikijos ir Turkijos smogė Izraelį. Vien per naktį iškrito apie 20 cm sniegų, o ant Hermono kalnų sniegų dangai siekė 1 metrą. Dėl audringų orų buvo laikinai uždarytas pagrindinis Izraelio greitkelis, o visose mokymo įstaigose buvo atšauktos pamokos. Sniegas ir šaltas gūsingas vėjas yra neįprasti šiam regionui. Apie ciklono Elpis padarinius Graikijoje žiūrėkite toliau. Sveiki. Su jumis ekstra žinių reporteriai iš Graikijos. Sausio 24 dieną ciklonas Elpis į Graikiją atnešė neįprastai gausų snygį, minusinę temperatūrą ir gūsingą vėją. Dėl gausiai iškritusių sniegų šalis buvo paralyžuota. Dėl nutrauktų laidų, ant kurių užkrito medžių kamienai ir šakos, keliolika ateinų apylinkių liko be elektros ir interneto. Atiko audos greitkelyje šimtai automobilių įstrigo sniege. Į pagalbą vairuotojams ir keleiviams buvo pasitelkti ugniagesiai ir kariuomenė. Po daugybės valandų laukimų vairuotojai turėjo palikti savo automobilius keliuose, ir vėlai vakare pėsčiomis su vaikais ant rankų keliauti per snieguotą miestą, nes pagalbos taip ir nesulaukė. Pažymėtina, kad lygiai prieš metus buvo panaši situacija, kai sniegu padengtose gyvenamosiose namuose nutrūko elektros tiekimas, nes nutrūko laidai, tačiau ši patirtis mūsų vartotojiškos visuomenys nieko neišmokė. Anksčiau, sausio 18 dieną, šiaurinėje Saharos dykumos dalyje, Afrikoje, iškrito sniegas.
Temperatūra nukrito iki minus 2 laipsnių Celsijaus, o vidutinė sausio mėnesio temperatūra yra plus 8 laipsniai. Sniegas padengė smėlio kopas aplink Alžyro miestą Ain-Sefra. Toks orų reiškinys šioje vietoje labai retas. Per pastaruosius 24 metus čia snigo vos keletą kartų. Sausio viduryje KwaZulu-Natal provincija Pietų Afrikoje užklupo smarkios liūtys. Dėl to išsiliejo vietos upės ir kilo plataus masto potvyniai. Deja, žuvo žmogus. Buvo evakuota daugiau nei 100 gyventojų. Buvo apgadinta daug pastatų, kelių ir tiltų. Sausio 24 dieną smarkios liūtys sukėlė staigų potvinį ir nuošliaužas Kisoro rajone Ugandoje. Deja, yra žuvusių ir dingusių be žinios. Nuo Muhaboros kalnų šlaitų krito purvas, akmenys ir didžiuliai rieduliai, kurie sugriovė infrastruktūrą, namus ir kelius. Buvo vykdomos paieškos ir gelbėjimo operacijos. Anksčiau, 2021 m. gruodžio 4 dieną įvyko tarptautinė internetinė konferencija Pasaulinė krizė tiesos metas, kurio dalyviai pranešė apie pasaulinę klimato krizę, kuri kasdien vis didėja. Deja, tą pačią dieną Kinijoje įvyko potvynis, nusinešęs žmonių gyvybės. Toliau šios tragedijos liudininkas papasakos apie tai, kaip svarbu pranešti apie klimato kaitą. Mano vardas Mišakas Dondamutva. Esu iš Kenijos, Kambu tautos krašto. Mačiau, kaip potvyniai nusinešė žmonės ir automobilius. Tai įvyko kitui apygardoje, Enzių upės regione, в Мингия. Aš važiavau su keliais žmonėmis automobiliu, kai staiga, likus maždaug 100 metrų iki upės, pamačiau, kad iš kitos pusės plūsta daug vandens ir teka žemyn. Mes turėjome sustoti. Kai kurie žmonės puolė į kitą krantą, bet aš jiems pasakiau, kad nesiblaškytų, jei nori išsigelbėti. Jei pateksite į srovę, vanduo gali jūs nunešti. Vanduo atėjo iš toli, iš kitų kraštų. Vietovė buvo labai sausa, todėl žmonės visai to nesitikėjo. Bet vanduo atėjo ir nunešė keletą medžių ir didelių akmenų. Šioje vietovėje nėra tiltų. Į kitą krantą patekti neįmanoma. O jei laukti, vanduo užtvindys. Kito kelio nėra. Yra tik vienas kelias. Tiesiai į kitą pusę. Ši vietovė yra gana sausa. Todėl kaimo gyventojai kartais kasa gilias duobes, ieškodami vandens. Aš noriu, kad jūs suprastumėte, jog taip yra dėl vandens trūkumų. O kai prasideda lietus, o jūs prisimenate, kad turime iškastas gilias duobes. Taigi, kai užplūsta didelis vanduo, sunku suprasti, ar kur nors yra duobė ar ne. Būtent taip nutiko tam autobusui. Vadinamojo tilto krašte buvo duobė ir autobusas į ją prasmego. Dėl to žmonės atsidūrė po vandeniu. Žmonės tikrai kenčia. Tiesą sakant, tai paveikė ir mane, bet aš nebenoriu daugiau kentėti. Labai svarbu, kad žmonės suprastų, kas yra klimato kaita, pasidelgdami informaciją. Kai turite informacijos, žinote, ką daryti. Tačiau jei informacijos nėra, nežinote, kaip elgtis tokiuose situacijose. Atminkite, kad jei vienoje pusėje veikite vieni, kaip aš dabar, o kitoje pusėje veikia kas nors kitas. Ir jei susivienysime, sukursime kažką tikrai reikšmingo.
Taigi kviečiu visas tautas, visus savo draugus į šią konferenciją. Aš žinau, kad kai susivienysime, galėsime padaryti didžių stebuklų. Jei jūs tapote klimato anomalijų liudininkais, siūskite savo vaizdo medžiagą adresu climate@creativesociety.com. 2022 m. sausio 22 d. Madagaskaro salą užklupo atogrąžų audra Anna. Dėl potvynių nuošliaužų žuvo 10 žmonių. Be namų liko apie 65 tūkstančių žmonių. Žemai esančių vietovių evakuacija prasidėjo prieš dieną. Vėjo greitis siekė 85 km per valandą. Madagaskaro sostinė Antananaryva paskelbtas raudonasis pavojaus lygis. Buvo užlieta apie 7 tūkstančius namų. Dėl potvynių grėsmės nukentėjusio vietovėse buvo sustabdytos pamokos. Audra taip pat smogė žemyninėje Afrikos daliai. Malavyje nutrūko elektros energijos tiekimas, Mozambike žuvo žmonės. Toliau naujienų reporteris papasakos, kas nutiko kitur pietų pusrutulyje. Sveiki, su jumis ekstra žinių reporteris iš Peru. Sausio 21 dieną dėl smarkių liūčių Kuske, Peru, Alkamanio upė įsiveržė iš krantų ir dėl to netoli Aguas Kalientės miesto nuslinko purvo nuošliauža. Purvo akmenų ir nuošliaužų srautas nuvilnėjo gatvėmis ir nušlojo viską, kas pasitaikydavo jo kelyje. Dėl stichinės nelaimės vienas žmogus žuvo, vienas dingo be žinios ir keli buvo sužeisti. Buvo užlieti pirmieji namų, viešbučių ir restoranų aukštai. Sugriauti tiltai, pažeisti geležinkelių bėgiai, sutrikęs elektros energijos tiekimas. Buvo evakuota apie 900 turistų ir keletas vietinių gyventojų. Nuo potvynių nukentėjo ir Maranganio miestas. Peru nacionalinė meteorologijos ir hidrologijos tarnyba paskelbė raudonąjį pavojaus signalą dėl aukšto Umbambos upės vandens lygio. Kiekvienas gali tapti ekstra žinių reporteriu. Įrašykite istorijas apie klimato anomalijas jūsų šalyje ir siūskite jas mums adresu climate@creativesociety.com. Taip savo istorijas mums siunčia Aleksas Londosas, kuris yra nulatinis reporteris. Šį kartą mes sužinosime apie povandeninių ugnikalnių įsiveržimo Tongoje padarinius. Sveiki, esu Aleksas Londosas ir šiuo metu esu šiaurinėje Monterėjaus įlangos dalyje centrinėje Kalifornijoje. Šį rytą apie 8.30 teritoriją užklupo cunamis. Kaip matote, cunamio bangos perėjo per šias smėlio kopas ir atsitrenkė į Santa Kruzo pėsčiųjų promenadą. Bangos taip pat pasiekė žemiau esantį Kavel paplūdimį ir Santa Kruzo mieste esantį uostą. Nuo sausio 21 iki 27 dienos planetoje kilo daug ciklonų ir audrų, neįprastų sniego kritulių, potvynių ir purvo nuošliaužų bei kitų stichinių nelaimių. Verta pažymėti, kad vienu metu skirtingose planetos dalyse iškritę neįprasti krituliai rodo, kad jie yra sinchronizuoti. Viso to priežastis – astronominis cikliškumas. Kad išspręstume klimato problemą, turime suvienyti visus žmonių pajėgumus, nes mums gresia visuotinė grėsmė. Galaktikos spinduliai sukelia nepataisomus mūsų planetos branduolio pokyčius, todėl turime kuo greičiau suprasti, kaip kovoti su šia spinduliuote, kol dar galime ką nors pakeisti. Štai paprastas klausimas, ką daryti? Juk yra technologijų, kurios sukurtos remiantis, sakykime, na, pavadinkime tai, generatoriai be kuro, tais pačiais, kurie iš nieko gauna daug energijos. Tai nereiškia, kad iš nieko. Visatoje yra daug energijos. Ir šios silpnosios sąveikos, kaip sakoma, tarp dalelių, tai iš tikrųjų didžiulė energija.
Tiesiog milžiniška. Ją galite naudoti iki begalybės, nedarydami jokios žalos aplinkai, visatai ar kam nors kitam. Tai tarsi perėjimas iš vienos būsenos į kitą, o paskui viskas grįžti į savo vietas. Taigi, iš esmės, nieko netrikdome. Tačiau, kai imame angliavandenilius ir juos naudojame, tada pažeidžiame. Net kai naudojame saulės energiją, ką darome? Mano draugai, norėdami naudoti saulės energiją, pirmiausia, sukūrėme šias baterijas. Ir visa kita. Mes rimtas cheminis procesas. Jie veikia neilgai, yra neefektyvus ir veikia tik tada, kai šviečia saulė. Mes negalime sukaupti tiek daug energijos. Na, tai toks dalykas ne visai. Vėjo jėgainių parkai kelia daug problemų. Jie keičia, trikdo vėjo srautą, jie jų įrengiama pakankamai, kai laukai yra ištisi. Be to, jie kelia triukšmą, taip pat spinduliuoja. Na, taip pat žalingas ir labai brangus malonumas, kuris tikrai neatsiperka. Tai ne tie šaltiniai, kurių mums reikia. Visą tai kartu paėmus, su branduliniu potencialu ir visko pasaulyje, mes negalėsime sukaupti tiek daug energijos, kad galėtume ją panaudoti net vieną kartą. O čia atsakomoji reakcija turi būti labai rimta ir ne vieną kartą. O iš tikrųjų, priklausomai nuo poveikio stiprumo, reikia imtis lygiai vertis atsakomosios reakcijos. Tada gyvensime kaip norime, tačiau tai yra procesas, kurį turime valdyti. Akivaizdu, kad reikia konsoliduoti visą žmoniją. Tačiau į ką sutelkiamų žmonių dėmesys vartotojiškoje visuomenėje? Ir kur mus tai visus veda? Mes matome, kad pagrindinė klimato kaitos priežastis yra cikliškumas, kuris pasireiškia kas 12 tūkstančių metų. Ciklų intensyvumas skiriasi. Kiekviena paskesnė visada yra destruktyvesnė. Taigi, kas 24 tūkstančiai metų patiriame didžiausias katastrofas ir pokyčius. O tarpiniai ciklai yra mažiau destruktyvus palyginti su 24 tūkstančių metų ciklu, į kurį mes dabar įžengėme. Jūs ką tik susipažinote su faktais. Kodėl ši tiesa mums neprieinama? Kodėl vis dar matome klaidinančią informaciją apie CO2? Juk absurdiška, kad žmonės nuolat miršta dėl to, jog remiame CO2 nesąmonės. Šis stambus verslas mums kainuoja gyvybės. Kol jie mus maitina melu, tikrasis priešas klimatas negailestingai puola mūsų planetą. Aktyvus priešų puolimas tęsiasi jau seniai. O tuo tarpu jie vis meluoja ir plauna mums smegenis. Kas tai daro? Tie, kuriuos teisingai mes vadiname tikruoju vardu. Kolaborantai. Tai tie, kurie kariauja prieš žmoniją priešų pusėje. Tai kenkia jų valstybei, jų šeimai, mums visiems. Jie dėl savo pelno, savo pinigų, savo piragų stoja priešo pusėn. Toliau pasakoja pasakas, skaldo ir nuteikia mus vieną prieš kitą. Ir dėl jų mes pralaimime šį karą. Mes nesipriešiname. Mes patys atiduodame savo namus, savo gyvenimą. Tai iššūkis visai žmonijai. O kolaborantai liepia mums ramiai miegoti. Kokia ramybė, kai iš tikrųjų vyksta karas? Ar norime, kad klimatas mūsų naikintų? Šiandien mums visiems reikia susivienyti, kad šie išdavikai kolaborantai neužčiauptų mums burnas, nesutikti su mums primestu melu, bet drąsiai sakyti tiesą visur ir visiems žmonėms. Šiandien mūsų stiprybė yra tiesoje. Tiesa sujungia mūsų širdis, tiesa daro mus stipresnius, tiesa mus suvienyje, tiesa daro mus žmonėmis.
vertais kuriančiosios visuomenės. Visuomenės, apie kurią svajojo visi pranašai. Ačiū. Daugiau informacijos apie kuriančią visuomenę galite rasti adresu creativesociety.com. Dėkujame, kad šiandien buvote su mumis ir iki greito pasimatymų kuriančiosios visuomenės kanale.